Dar vieną rytą keletą minučių kviečiame skirti baletui. Reportažų apie buvusius baleto artistus ciklą užbaigs Eglė Špokaitė, sceną palikusi visai neseniai. Šis pokalbis bus apie džiaugsmą. Ne apie liūdės ir sunkų įsiskyrimą su didžiaja scena, o apie ilgus metus tolyn stumtus pomėgius, kantriai laukusius, kol ir jiems atsiras laiko. Man už tai susijęs su tokiu, atsikvėpimu ir noriu kažką iš naujo padaryti. Naujo, neblogesnio, tokio pačio įdomaus savo visiems ir kad tai būtų emociškai man kaip žmogui, emociškai šilta, gera ir jauku. Prasidėjo viskas irgi nuo emocijos, padėjusios įsitikinti, kad baletas nebus per sunki profesija. Atsimenu savo 5 metų gimtadienį ir aš kaip kasdien atėjau, nors ne kasdien, nu gerai, aš atėjau baleto užsiėmimą ir tą dieną prie, kai būna vietos salėje, labiau pažengusiam, pasižymėjusiam šokėjam ir mažiau, ir kažkaip nebuvo tą dieną, ta vieta ten užimta, ta ypatinga kažkokia vieta nebuvo užimta ir man sakė, nu eik tu tenai. Aš dabar galvoju, ar žinojo, kad mano gimtadienis vadovė ir nežinojo, tai nežinau, bet aš atsimenu, kad aš stovėjau to išskirtiniai vietoj prie atramos ir galvau, šiandien yra mano 5 metų gimtadienis ir čia yra mano pati didžiausia dovana, va tas toks kaip žingsnelis į priekį. Vėliau į priekį prima balerina ėjo jau dideliais žingsniais. Atliko svarbiausius vaidmenis Lietuvos ir užsienio scenose. Paskutiniai karjeros 20-mečio metai nebuvo patys geriausi. Žiūrovams artistė jautėsi reikalinga, teatrui nebe. Ir tai tik paskatino greičiau apsispręsti. Man tas išėjimas buvo normali, natūrali seka. Tai yra lauktas, planuotas dalykas. Tai yra tą dieną, kai aš pradėjau šokti, kai man buvo 18 metų, aš žinau, kad ateis tas laikas, kai reikės išeiti. Ir tai susiję su naujais džiaugsmais. Ir kaip dažnai būna, aš nežinau, kaip, gal čia toks ir keistas palyginimas, bet kaip dažnai mokykloje būdavo, kad sako vaikai, o po to stogu nenoriu eiti į mokyklą, nu, į sekančią klasę. Bet kažkaip man, aš irgi taip sakydavau, bet truputį slėpdavau, kad aš labai laukiu to ėjimo į kitą klasę, nes man ta kita klasė vis laiką buvo toks kitas etapas, nežinomas, kurio aš laukiu, bet ne viską žinau, kas ten vyks, bet vyks kažkas naujo. Kaip atėjimas pirmą dieną į spektaklį, pirmą repeticiją spektaklio, kai tu ateini nežinia ir kažką labai įdomaus, kas vyks naujai. Tai toks apsivalymas visiškai iš naujo. Ir už tai tas etapas yra labai lauktas ir aš jo lygiai taip pat laukiau labai stipriai. Vieta, kur Eglė Špokaitė jau buvo laukiama, šokių mokykla, atvėrusi galimybę savo patirtį perduoti tiems, kurie dar tik pratinasi prie puantų. Ta perspektyva, kurią jaučia jie, nu, tai yra taip užkoduota, nu, kaip bomba, žinot, tokia, vat, kur juose dar slypi, bet dar neišsiveržia. Daryti kažką naują, sukurti visą, tai yra toksai, vat, kas tuo metu bręsta, bet dar nėra išsiveržę ir tai yra taip įdomu. Kokie 3-4 metai iki va šito taip etapo pasikeitimo, aš taip labai intensyviai galvoju, ar nevertėtų vis tik tai kardinaliai pakeisti veiklos. Nu, taip dažnai atsitinka ir aš galvoju apie tokį, aš svarščiau. Bet paskui tiesiog tai buvo sprendimas, kad vis dėlto tai, ką aš žinau geriausiai ir tame aš geriausiai jaučiuosi, tame aš galiu, aišku, gal ir duoti. Nors mokykla užima bene didžiausią laiko dalį, pagaliau atsirado vietos paprastiems metų metus atidėliotiems pomėgiams. Dažniau vairuoju mašiną tolimais atstumais. O tuo metu vietoj paprastų knygų perėjau nuo skaitimo paprastų knygų prie audio knygų, kas man labai įdomu, tarp kitko. O aš mokinuosi kalbų tam, kad tai yra susiję su mokykla visų pirma. Tam, kad galėčiau, kad mokykla galėtų kaip ir tarptautiniu mastu turėti ryšių. Aš ilgiau miegu rytais, ilgiau nemiegu vakarais, kažkaip kitoks dienos režimas buvo, tiesiog pasikeitė režimas. Ir, žinokit, daug kas toks atrodo kaip ir buitis, bet iš tikrųjų mane netgi tai, kad, ką išvardinau, galbūt kažkokias minus dalykus pamiršau, bet daugiau bendrauju su žmonėmis tiesiogiai. Daugiau laiko skiriu savo išvaizdai, nes vis dėlto 20 metų buvo paskirta
gerai atrodymų scenoje. Scenoje, anot pašnekovės, patiriamas niekam neprilygstamas jausmas, kurio nesilgėti neįmanoma. Vis dėlto ateina laikas, kai nebesinori pavargti. Norisi būti silpna ir kiek tinginčia moterimi, o ne prima balerina.